prie tokios komandos smagu visada prisijungti. Nepaprasta, vis tiek augau su tuo, kad kažkada norėsiu Žalgirį lošti. Čia pastaigė tokia galimybė, tai labai dėl to džiaugiuosi, kad tenka dabar prisijungti. Šarūnui Vasiliauskui buvo 19 metų, kai jis tapo Kauno Žalgirio žaidėju. 2008 metais papildė stipriausią šalies klubą, jame jis rado tuomet 31 metų Dainių Šalengą, vieną labiausiai patyrusių komandos krepšininkų. Prabėgo 7 metai ir Vasiliausko bei Šalengos keliai dar kartą susikirto. Įžaidėjas šį sezoną diriguoja Prienų Birštono Vytauto atakoms, o Šalenga lapkričio viduryje prisijungė prie šios ekipos. Vasiliauskui atrodo, lyg per tuos metus nieko nebūtų pasikeitę. Kai pamačiau jį čia atvykus į pirmą treniruotę mus, tai galiu pasakyti, kad nepasikeitė nei kiek. Nei, ta prasme, iš veido, nei... Atrodo, kai nieks nepasikeitė, būtų kaip prieš 8 metus būčiau taip pat sutikęs. Metai bėga, tačiau keičiasi tik Šalengos amžius. 38 metų krepšininkas tapo vyriausiu šio sezono LKL žaidėju, bet vis dar solidžiai rungtyniauja. Veterano vardas jį lydi jau ilgą laiką ir tai Šalengos pernelyg nestebina. Tačiau amžiaus skirtumai tarp jo ir komandos draugų sukelia įvairių minčių. Taip nepatogiai pradeda jaustis, kad... Va kažkada ten vaikas ten žiūrėdavau ir kai žaisdavo Žalgiris ir va, niekad negalėjau pagalvoti va dabar čia vienoj komandai. Būdavo ten sporto mokykloje, ten buvau vaikas, haliai ten po krepšiu stovėdavo su ta šluota, kur valydavo Žalgiris Eurolygui, kaip žaisdavo, o dabar va, tenka žaisti su tavim. Prieš 12 metų Šalengas žaidė Kauno Žalgiryje, kuomet į jį pabaigti karjeros grįžo Arvydas Sabonis. Tuomet 39 metų Sabas dominavo aikštėje nepaisydamas savo amžiaus. Tačiau Šalengas sako, tik dabar pradėjo suprasti, kaip anuomet buvo sunku geriausiam Lietuvos krepšininkui. Tai Arvydas irgi, aš manau, myli tą krepšinį. Ir irgi žaidė, nes galėjo žaisti dar tam lygiai, kokiam jisai norėjo. Tai aš tik įsivaizduoju, dabar tik suprantu, kaip jam sunku buvo tada su mum visais, nes aš tada buvo kiti metai ir kitaip truputėlį kitaip atrodė iš kitos pusės, bet aš man jau yra dabar tekę žaisti su tais žaidėjais, kurie tik tai mokosi, kuriam dar ten kažko trūksta. Ir taip toliau, tai aš dabar jau suprantu Arvidui, kaip sunku su mum buvo tada. Ja. Šalengai tai buvo geriausi karjeros metai. 2003-aisiais jis tapo Europos čempionu. Po metų debiutavo olimpinėse žaidynėse. Žaidė puikų sezoną su Saboniu turėjusiame Žalgiryje. Tačiau 2005-aisiais metais prieš Europos čempionatą Šalenga pradėjo jausti kelius skausmus. Ir tai užkirto kelią į rinktinę. Kaip paaiškėjo vėliau, duris užsidarė visiems laikams. Nusprendęs nežaisti rinktinėje, Šalenga nuvyko į Ispaniją, kur pradėjo legionieriaus karjerą. Ir po savaitės išbėgo į aikštę per draugiškas rungtynes. Dabar jis supranta, kad tai buvo klaida. Šitas čempionatas ant nosės, čia tie turnyrai pasiruošimas vyksta. Jau čia manęs treneriai klausinėjo, tai kada Dainiau, kada čia taip. Nu, aš pabandau, man tai vis koja, vis taip tempiu. Tai aš po to pats pasidariau rezonansą, nuvažiavau į klinikas pas Gudą. Jis ten pažiūrėjo, taip sako, nu, čia 2 savaitės, tai sako, niekaip. Sako, čia jokių nėra, sako, tu gali, bet nu, pusė jėgos ten, sako, kažką bandyti, bet sako, 100% ir kažkokiam maksimaliam režime, tai sako, jokiais būdais. Na ir aš tik pamažiau į Ispaniją, nu, čia ta pradžia sezono, taip, čia kažką savaitę nesportavau ją. Ir po to ten kažkokios draugiškos varžybos, ir treneris sako, tai gal tu išbėglų pabandyk, sako, pasižiūrėsi, čia skauda, bet, nu, sako, nėra, čia iki draugiškos varžybos, sako, tau, nu, pačiam bus gerai. Ir aišku, aš kažkaip nepagalvojęs, nu galvoju, čia vis tiek, čia pirmi metai, nu gal čia pabandysim. Nu ir vat, ir kadangi pabandžiau, išėjau ten tose varžybose, ten truputėlį pažaidžiau, iš karto sufiguravo, kad aš žaidžiau, nu ir čia toks kilo toks ažiotažas ir... Nu ir po to prasidėjo. Būtų ta mano karjera kaip ir ideali gavosi, bet viena tas nesusipratimas su ta trauma, ir vat, kitas yra su dopingu, tai tos vat, 2 dėmės tokios ir... Kita Šalengos minima dėmė – dopingo skandalas 2011 metais. Netinkamus maisto papildus vartojęs krepšininkas pažeidė taisyklės. Ir už tai buvo pusmečiai diskvalifikuotas. Gydytojas, nu irgi, ta prasme, tam Žalgirį sakydavo, kad... Ir aš pats esu davęs ten nekartą papildus ir sakau, vat, imk patikrink, pasižiūrėk, ar ten kažko. Nėra, nu, bet va taip sutapo, pats nusipirkau, perskaičiau, galvau, kad tą geriu, o pasirodo, ten panašių pavadinimų buvo.
ir viskas, tai toks grinai per atsipalaidavimą ir taip visą. Kaip ir žinai viską, esi profesionalas tiek metų ir praėjęs tos visus etapus, bet va tokio lygioje vietoje nugriuvoje ir viskas. Ir matyt, taip turėjo būti, kad nu, kažkur vis, kažkokie turi būti nuopoliai, tai matyt, tik tiesiai arba viršų negalėjai, tai kažkada ir nukristi. Šalenga tiesiog ne žodžio prasme skaudžiai nukrito, kaip ir BBL rungtynės po dėjimo nusileido ant parketo. Nuostaba dėl 38 metų skraidančio krepšininko greitai pakeitė siaubas dėl galimos traumos. Tačiau galiausiai viskas baigėsi gerai. Devintasis numeris Sokolovs, o čia štai toks dėjimas. Tikėkimės, nieko rimto nenutinka. Dabar Dainiui Šalengai. Geriausių laikų Dainiui Šalenga. Vis dar puikios fizinės formos šis Vytauto komandas veteranas plojimai. Tas nusileidimas toks nesėkmingas buvo, bet aš jau kai nukritau, jau pajaučiau, kad labai kažko blogo nėra. Nes ten daugiau man klubas nekelės. Taip pasitempė ir aš taip ramiai. Tam kelių sekundžių prireikė atsikvėpti. Bet čia pats pasižiūrėjau, negražiai tas epizodas atrodo, aišku, laimingai taip. Šalenga visą karjerą garsėjo kaip itin atletiškas žaidėjas. Todėl dėjimai sulaukus tokio amžiaus nestebina ir jo kolegų. Patikėkit, mes per treniruotę jau pamatėm, kad jis gali įdėti. Ir jaunimas, kuris nurašė jau jį kaip pensininką, pamatė, kad žmogus dar yra tikrai geroj fiziniai būklė. Ir tas dėjimas manęs asmeniškai nestebina, bet gal aplinkinius gali ir stebinti. Kaip ilgai dar matysime aikštės krajojantį veteraną? Šalenga sako, nenorinti žaisti tik 90 ar 80% savo galimybių arba su žemesnio meistriškumo krepšininkais. Kol kūnas leidžia, jis nori rungtyniauti tik aukščiausiame lygyje. Man taip netinka, nes man jau geriau arba dar va tokiam lygiu žaisti, arba iš viso jau tada nežaisti ir tą krepšinį jau padėti šoną ir užsiimti kažkokiais kitais reikalais. Nu, vien dėl to žaisti, kad žaisiu bet kuo, tai... Karjeros pabaigą neklausiu. Karjerą, nereik klausti, jie ateis natūraliai. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.